Sveiki visi, esu Dariušas ir tai yra projektas Apsėstas, tiksliau tai yra klausimas projektų. Kodėl nėra serijų? Ir aš atsakysiu kodėl. Nes nėra kurių filmuoti. Matot, Lietuva yra tokia šalis, kur viskas yra uždrausta. Tame tarpe eina ir apleistos vietos. Lietuvoje apleistos vietos skirstomos yra į du tipus. Pirmas tipas tai yra vietos niekam nereikalingos, tai yra vietos be istorijų, be legendų, kur neįdomu vaikščioti tiek dieną, tiek naktį. Antras tipas turi netgi 3 atšakas. Pirmoji atšaka tai yra vietos saugomos tiek apsauga, tiek policija, kur tu paprastai labai nepateksi. Antroji atšaka tai yra užmūrytos vietos, tai yra užbetonuoti langai, visi įėjimai, kur irgi nepateksi. Nebent jeigu tu nori griauti sieną, bet aš tokiais dalykas neužsiemu. Ir trečioji atšaka, mano manimu, kur yra pati pavojingiausia, tai yra privati valda. Matai, Lietuvoje egzistuoja toks įstatymas, jog nesvarbu, ar tai yra apleista vieta, ar tai yra gyvenamoji vieta, bet jeigu tu įsibrausi į privačią valdą, atvažiavę pareigūnai tave paims už šiknos ir mažai tu labai nepasirodys. Ir tokių vietų iš tikrųjų yra labai daug Lietuvoje. Pavyzdžiui, tokios kaip Belvederio dvaras, Siesikų pilis, bei visų labai mėgstamas Satanhausas, kur aš kažkada turėjau filmuoti, kai tik pradėjau projektą, bet mane iš ten išvarė. Ir tokių vietų yra labai daug Lietuvoje, bet aš vis tiek vieną atradau. Ir kita serija bus būtent susijusi su ta vieta. Nors tokių vietų Lietuvoje tikrai yra nemažai, paprastai tu ten nepateksi. Taigi link ko aš čia dabar bandau prieiti. O link to, draugai, jog projekto Apsėstas perspektyva nėra Lietuva, tai yra visas pasaulis. Todėl dabar aš jums atskleisiu 3 vietas, kur bus vykdomi filmavimai projektų. Pirmoji vieta yra Casa Lila, arba kitai tariant Casa Juliana Arenys de Mar, Barcelonos miestas, Ispanija. Apie šią vietą yra parašyta labai daug straipsnių, ten nuolat susirinka mistikos ieškantys žmonės. Reikalas yra tame, jog tai yra ispaniška Amityvilio istorija. 1888 metais ten įsikėlė pasiturinti šeima, tačiau po kažkiek laiko vyrui pavažiavo stogas. Jis pasiėmė ginklą, nušovė savo žmoną, vieną iš 3 vaikų, savo šunį, o likusius 2 vaikus jis nusivedė į rūsį, kur perpjovė jiem gerkles ir vėliau galų galiausiai pats kolidoriuje pasikorė. Atvykę tyrėjai surado prie jo kūnų raštelį, kuris įrašė: "Atsiprašau, Dieve, tai nebuvau aš, kažkas mane apsėdo." Įdomi istorija, reikės išsiaiškinti. Antra vieta yra Hauska pilis, kitaip vadinama vartai į pragarą, Doksi miestas, Čekija. Pilis buvo pastatyta 13 amžiuje ir ji išsiskiria nuo kitų pilių būtent tuo, jog angos, kurios buvo skirtos ginklam, yra nutaikytos ne į išorę, kad ginti teritoriją nuo priešo, bet į vidų, tai yra į pilies kiemą. Matote, toks yra labai įdomus dalykas. Vidury kiemo yra šiuo metu jau užbetonuotas šulinys, kur kažkada pagal legendas iš jo lįsdavo demonai, kuriuos reikėdavo šaudyti. Juokinga, nežinau, ar tiesa irgi nežinau, bet tai yra legenda ir tai yra tikrai labai įdomi legenda, kuri verta dėmesio. Na ir finalinė vieta, tai yra topas, tai yra labai įdomi vieta, tai yra Dum in Jeli, Javožno miestas, Lenkija. Aš jums prisipažinsiu, aš jau turėjau ten filmuoti seriją praeitais metais, tačiau vėliau supratau, kad tai yra visiškas nonsensas, nors istorija tikrai yra labai įdomi, bet tikrai neverta tiek daug dėmesio. Ir aš jums šiek tiek papasakosiu kodėl. Tai yra mano užrašinė, kur aš vis tau užsirašau vietas, kurias aš privalau aplankyti dėl filmavimo. Va, tai ir šitas namas irgi yra šitoje užrašinė. Todėl aš jums dabar noriu paskaityti 3 punktus, kodėl aš ten turėjau vykti. Pirmas. Kunigas išvarinėjo vaiduoklius. Ok. Antras. Bandė gyventi 30 šeimų, daug pabėgo naktį. Ir trečias. Tėvas nužudė ir užkasė rūsyje savo sūnų. Jo, viskas ok, viskas tinka, mano tema, mano projekto formatas. Ir vėliau aš pabendravau su to namo šeimininku, kuris pasirodo nuomoja tą namą filmavimams. Žiūrėtų,
Nes jam parašius, ar galima būtų atvykti ten pafilmuoti, jisai manęs paklausė, kokiu tikslu aš čia atvykstu, ar aš esu youtuberis, ar aš esu privatus asmuo. Vėliau parašė kainas. Vienos nakties kaina šitame name yra 650 eurų. Taigi, čia jau kvepia kažkuo labai įdomiu, komercinė veikla. Kitas dalykas, nuo 5 vakaro iki pusės 1 nakties 1,5 valandos filmavimai kainuoja 250 eurų. Na, matyt, vaiduoklė mažiau siautėja būtent šituo laikotarpiu, todėl ir kaina yra, aišku, mažesnė. Tai aš vėliau supratau, kad tikriausiai man nėra prasmės gaišti savo laiko, savo pinigų dėl tokios vietos, bet vėliau pagalvojau, kad gal visai būtų ir nieko pamatyti gyvai tą visą cirką ir įterpti jį į šitą projektą. Tai aišku, nėra būtent tas formatas, kurio aš taip labai norėjau, bet, na, manau, galima dėl bajerio ten būtų nuvažiuoti, pamatyti viską gyvai. Taigi šios 3 vietos tikrai bus aplankytos, bus nufilmuotos ir bus išanalizuotos. Ar viskas tai yra tiesa, ar viskas tai vis dėlto yra legendos tiems, kurie nori tuo tikėti. Šiuo metu aš jums ruošiu naują seriją, kuri buvo filmuota Lietuvoje. Aš jums nesakysiu, kokia tai yra vieta, kur ta vieta randasi, noriu pasakyti tik tiek, jog ji neturi jokios legendos. Ten nėra jokių istorijų, kad ten vaidenis ir taip toliau, tačiau ta vieta pati iš savęs yra bauginanti, kur ne kiekvienas išdrįstų įeiti netgi dieną. Todėl, draugai, ačiū, kad žiūrėjote, laukite kitų serijų, iš jūsų laikės, jeigu jums patiko šitas video, ir iki greito.